Antikorozijos centras Alytuje Likiškėlių gatvė 33. Kasmet rugpjūčio mėnesio pabaigos bėgimo entuziastai laukdavo su nekantrumu. 8 metus Dzūkijos sostinėje vyko Alytaus pusmaratonis. 8 metai atgal kilo tokia mintis, tai buvo 16 metai, kilo tokia mintis, kad turi Vilnius maratoną, turi Kaunas maratoną, o mes esame, vat ir dabar čia stovime, turime nerealias, gražias, puikias vietas. Turbūt dabar jau galima pasakyti vienas gražiausių bėgimų trasų Lietuvoje, ar mes neturėjom ne tik at maratoną, mes nei pusmaratoną, jie apskritai jokio savo tradicinio bėgimo neturėjo. Ir tuo metu kilo pas mane mintis tai pradėti daryti. Alytaus pusmaratonį dalyvavę bėgikai iš visos Lietuvos sutinka. Tai gražiausia distancija šalyje. Vaizdingomis Panemunės vietomis bėgę sportininkai tvirtina, kad ir data parinkta tinkamai. Likus savaitė iki Vilniaus maratono, gera treniruotė. Jis tokam didelėm akim visada būdavo, sako, wow, tai yra pati gražiausia pusės maratono trasa, kokią aš esu matęs. Aš nemačiau per 8 metus nei vieno dalyvo, kuris pirmą kartą čia būtų ir pas kurį nebūtų didelės emocijos viduje. Mes turėjom norvegus, turėjom danus, turėjom lenkus, turėjom, aišku, savo brolius latvius, estus, galbūt iš Pabaltijos, skandinavų, turėjom turbūt sunku rasti Europos šalį, iš kurios nebūtų bėgikai pas mus bėgę ir visi jie pirmą kartą, kurie buvo Alytuje, jiems iš tikrųjų buvo didžiulės akis. Tačiau šiemet bėgimo nebus. Renginio organizatorius ir Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys Šarūnas Klegeris sako, kad savivaldybė vėl atsisakė prisidėti prie Alytaus pusmaratonio. Esą finansavimas nutrūko prieš 2 metus pasikeitus tarybai. Nuo pernai metų mes jau negauname finansavimo nei vienam renginiui iš Alytaus miesto savivaldybės, tiesiog pasikeitus na, valdančiųjų vadovų miesto pozicijai, pačio mero pozicijai. Buvo dalinama įvairių pažadų, o čia pažadais toli nenueisi. Tai yra miesto reputacija, tai yra renginio reputacija. Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis atkerta, kad pinigai neskirti, nes organizatoriai nesikreipė nustatytą tvarką. Mes girdėme, ką sako organizatoriai ir labai tą renginį vertinam ir patys dalyvavę. Aš pats esu ir bėgęs, ne vienam iš renginių ir su sūnum bėgęs. Bet žinot, yra įdomiausia tai, kad šiais metais ir praeitais metais, nes renginių teikimo grafikas yra lapkričio mėnesį pateikim renginius ir finansuojame kitais kalendoriniais metais. Tai šiais metais mes net miesto savivaldybė net nesulaukė paraiškos. Mes negalime finansuoti renginio, kuriam net nepaprašyta finansavimas. Na, jisai tiesiog dalina daug pažadų prie kiekvieno kalbėjimo, po to tiesiog vengia kontakto kartais dar vyksta. Ir ten sunku pasakyti, o žinot, tu čia nevyriškas pokalbis yra visiškai. Tai yra arba tu susėdai, sakai, ne yra irgi atsakymas. Taip yra atsakymas, ne yra atsakymas. Dabar vienu atveju taip, kitu atveju nevyksta. Ir nu, tai man toks pakankamai, nu, ta komunikacija tokia vaikiška ir juokinga atrodo. Neabejojama, kad iš bėgimo naudos turėjo ir vietos verslas. Miesto mero teigimu, nei viena pernai pateikta paraiška nebuvo atmesta. Visi renginiai, visi, kurie buvo paprašyti savivaldybės, kurie buvo pateiktos paraiškos, visos buvo finansuotos. Tai reiškia, aišku, jeigu jis prašo 5 ar 10 tūkstančių, gal jis negauna 100% finansavimus, gauna ten 80-70% komisija nusprendžia. Tai visi buvo finansuoti, o šito renginio paraiškos mes net negavome kaip savivaldybė. Tai kai negauni paraiškos finansavimui, tai tu jo ir nefinansuoji. Renginio organizatorius Šarūnas Klegeris sako, kad pernai paraišką užpildė nustatytą tvarką. Bet ir tą kart finansavimas nebuvo skirtas. Bėgimo entuziastų ir politikų apmaudu, kad užaugęs renginys šiemet nevyks. Esą jeigu pusmaratonis nebus tradicinis, susigražinti pasitikėjimą ir bėgikus bus labai sunku. Lūžio taškas maždaug įvyko po 4-5 metų, kai mes atsiplėšėm nuo 600-700, perkopėm per 1000, pasiekėm 2000 dalyvių ir be abejo tai galėjo kopti ir toliau. Tai reikalingas tam viskam reikalingas laikas. Deja, po 8 metų turime imti nedidelę turbūt pauzę tam, kad sveitų viskas į savo vietas, be abejo, ne dėl savo kaltės. Ir kad čia, jeigu kažkas įsivaizduoja, kad čia aš galbūt pasistačiau namus, tai gali patikrinti mano nekilnojamo turto registrą iš tokių renginių, ne tik, kad tu dar savo pinigų ir laiko dadedi. Daug rašo, labai daug klausia, kai kurie labai nuoširdžiai nesupranta, kai kurie galbūt, galbūt yra ir tų vienas kitas, kuris džiaugiasi, o tai čia galbūt tos gatvės neuždarys ten 2 valandom. Tai žinot, mėgstu visada pasakyti, tai užgesinam lempas vakare. Na ir bus tada, vat, kaip morgė bus. Jeigu nekalbant apie profesionalų sportą, kaip jūs minėjot, kad remia daugiau profesionalus masinius renginius,
sportinius, kokius finansavo šiais metais? Iš tikrųjų daug renginių. Pavyzdžiui, vaikų dzido turnyras, 800 vaikų vyko sporto rūmuose ir ne vieną, o kelias dienas. Aš manau, kad jūs tikrai mėlytiškai pamatė įvairius drago slalomo, drifto turnyrus, kurie yra plaukimo čempionatai, krepšinio turnyrai, 3-3 ir visi kiti dalykai, kurie savivaldybė finansuoja ir kurie sutraukia tūkstančių žmonių. Tai savivaldybė ir toliau nori kuo daugiau tų renginių finansuoti, aišku, nes finansuoti 100% viską, nes organizatoriai turėtų šitoje vietoje pasirūpinti lėšų pritraukimu. Bet savivaldybė prisideda, nes kaip ir sakiau, 100% kai buvo prašymų, mes visus renginius ir finansavome. Daugiau mažiau. Jūsų manimu, ar Alytaus pusmaratonis Alytui reikalingas? Reikalingas, nes aš tikrai kitais metais jei galėčiau, aš pats irgi bėgčiau, bet ar jis bus organizuotas, aš nežinau, tai priklausys nuo organizatorių. Prie Alytaus pusmaratonio rėmimo miesto savivaldybė prisidėjo 7 kartus. Jų indėlis sudarydavo maždaug pusę visų išlaidų, tai yra nuo 7 iki 10 tūkstančių eurų. Prie renginio organizavimo prisidėjo ir vietos verslas. Su uždaraja akcinė bendrovė Svenheim 2022 metais pasirašyta 3 metų rėmimo sutartis. Pernai negavę savivaldybės finansavimo, organizatoriai bėgimą dar surengė, tačiau šiemet finansinė našta jiems nebuvo pakeliama. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.